Dar kartą sveiki visi krepšinio aistruoliai, CTB, imu ir važiuoju, ir mes važiuojame vėl į Cido areną, kur tęsiasi... Polimo žaidėjas, daugiau gynybinės stiliaus krepšininkas, čia kiaura Juventus gynyba. Malinskas, Maldūnui ir štai čia. Dabar jau Paulius Malinskas. Atkovoto kamuolio 25-21 naudingumo balų mažajame finale. Lietkabelis demonstruoja intensyvumą gynyboje, o dar tiksliau miglės rankelės. Tuo labiau, kad šį sezoną buvo tikrai ryški Juventus puolėjas. Crawfordas praranda kamuolį, čia pat jį susigražina, atlieka rezultatyvų perdavimą. Ir toks, kuris... Marius Valinskas. Ir net rankos neiškėlė Bryantas. Perima kamuolį Paulius Valinskas ir toliau broliai Valinskai. Aktyvus ir Gabrielius Maldūnas su visom mėsom. Iš Lietkabeliui. Paulius Valinskas į link baudos aikštelės. Kučas gal tikėjosi prasidėti. Jos Juventus komandos aš tikrai šį sezoną nemačiau ir nekomentavau. Žiūrėkit, kas čia darosi. Kučas pameta Valinskas, na pasivaikščiojimas. Nebekovoja, ten iškis Valinskui. Ir čia, o dangau. Džiordžio Gagičius paliko už nugaros Vaidą Čepukaitį, mėgaujasi. Ryper daugiau intrigos bus, bet safe LKL pirmenybėse. Nes šiai žinok, ir su Crawfordu, dabar su Kupšu. Poška pelno. Poška dar kartą. Ir dar kartą taikliai, 10-asis Pauliaus Poškos. 112-82, 30 taškų persvara. Lietkabelis nušluoja Uteniškius ir įsiveržia seriją į priekį.